Nu štai ir Sergejus ištraukė ešerį, pagavo taipogi ant rins švituoklės, gražus ešerys, oras puikus. Kad lydekaitė. O, valo prašo. Valas 0,14, nenoriu forsuoti. Jo, lydekaitė. Opa. Pasikeičiau švituoklę, užsidėjau tokį daugiau pūkšliuko imitaciją. Nes gaudant avižėlę labai tokie visiškai nedideli pūkžliukai nedavė ramybės, pagalvojau, kad turėtų šiais pūkžliukais maitintis ešeriai ir lydekos. Štai va tokį nedidukę švituoklę ir prašau, susidomėjo lydekaitė. Na ir kol mes žvejojame su Darium kažkokiu mistiniu būdu, mūsų bičiuliai Saulius ir Sergejus sugebėjo netgi per tą laiką žuvies kotletus padaryti. Nežinau, kokiu tai mistiniu būdu įvyko, tačiau pietus žvejboje ant ledo, pasikepant vietoje kažkokius tai kepsniukus, tai yra tikrai fantastika, laikas leidžiamas yra puikiai. Na, paliekam čia Saulius su Sergejum žaisti su tom vėliavom. Perėjau daug kečių, lydekaičių, ešerį gerą pagavau. Nu, Darius su Karoliu priekrantė zonoje gaudo. Čia buvo duobė tokia, apie 4,5 metro. Na, ir girdėjau kažkokių tai ten riksmų. Dariaus pip-pip pora buvo. Ir rėkė, kad turėjo labai gražų ešerį užsikabinęs. Dėl to man labai smalsu pas juos nueiti, pabandyti, pagaudyti ešerių. Lydekos viskas tvarkoj, jos skimba, niekur jos čia nedings, na, o ešeriai man didesnė susidomėjimo kelia.
taip kad pirmin pas Darių. Nu štai palik raščiuką ant švituoklės, štai va toks ešeriukas. Manau, kad mes šitą ešeriuką panaudosime Švedijoje kaip jauką stambioms lydekoms, mūsų gerbimiems vėliavų mylėtojams. Tai tokie gražuoliai ešeriai kimba čia Švedijoje. Tiesiog su švituokliu eini savo smagiai palei kraštą, vat atėjau pas Darių. Reikalojo iš čia, opa, opa, ir vėl auskaras ešerį, ir vėl auskaras ešerį. Nusprendžiau neįvakauti, pasiimti normaliai švituoklę, su storesniu valu ir štai tokie gražuoliai. Bet jau ir jas. O, nu šiandien suradau gal matomai. Tinkama jiems masla, tai yra Reins firmos švituoklė. Tikrai yra nedidelė labai, tačiau labai sunki. Ypatingai tinka šita švituoklė nedidelė gilyje gaudyti šeriams, nes jinai yra labai sunki ir nors didis jos tikrai mažas. Tačiau, kaip matau, jinai kuo puikiausiai veikia ir sekliuose vandenyse, nes čia gilis yra 1,5 metro ir štai va toks gražuolis ešerys segia. Keliauja į laisvę. Tikėkimės, kad ešerys. Ne, matau po ledu lydekaitį. Vėl perėjau šiek tiek mažesnės Reins švituoklės ir iš karto lydekaitį. Nu, reiks matomai eiti labiau prie krašto, paieškoti ešerių, nes tokia yra tendencija šiandieną kažkodėl, tai kad prie krašto stambesni ešeriai. Nesuprantu, gal mailius yra išėjęs į kraštą, teks pasinaudoti gilmačių, pasižiūrėti, kokias ten žuvys gyvena.
Na, iš tikrųjų, gaudimas žuvies Švedijoje, tokios kaip lydekos, ešeriai, yra tikrai pakankamai paprastas. Yra tam tikri ežerai, kur daugiau ešerių, galbūt daugiau lydekų. Mes tokiu momentu papuolėme, kad oro sąlygos ir Švedijoje yra tokios nečiaurios, dėl to, kad ne visi ežerai dar yra sukaustyti ledu. Rinkomės tokius ežerus, kur stovi normalus ledas, kuris tikrai neleidžia rizikuoti mums. Ir 15 cm mus kuo puikiausiai išlaiko. Na, o didesni telkiniai yra atviri dar kol kas, tačiau kol mes grįšime, žiema, manau, Švedijoje tikrai įsibėgės. Ir galima bus užlipti ant tų didžiųjų ežerų, kur didžiosios lydekos, stambūs ešeriai, starkiai gyvena. Na, tikrai yra ką čia veikti. Žuvies pilna ir tikrai praleisite kuo puikiausiai savo laisvalaikį. Šiandieninę žūklę jau baigiame. Na ir manau, kad jau kitoje laidoje susitiksime ant ledo Lietuvoje.